Sveiki LRT Opus klausytojai, sveiki televizijos žiūrovai, sveiki visi susirinkę čia LRT Opus studijoje. Mes šiandien jūs kviečiame jau į trečiąjį LRT Opus ore koncertą. Žinote, labai malonu dirbti mėgstamiausioje radio stotyje LRT Opus, groti mėgstamiausių atlikėjų kūrinius. Tarp tokių atlikėjų pateko ir šio vakaro mūsų svečiai, tai yra kompanija Kurak. Paplokime jiems. Man labai smagu, kad Kurak savo debiutinio EP Notes pristatymui pasirinko LRT Opus radiją, tai įvyko praėjusiu metu pabaigoje, dar po poros dienų jie surengė savo debiutinį koncertą Menų spaustuvėje, ten buvo iš tikrųjų nepakartojamas jausmas ir šiandien mes kviečiame į antrąjį Kurak koncertą LRT Opus ore, taigi pasitikite savo gausiais aplodismentais. Kurak! Ah.
touch me, believe me, your love only hit me. Feeling goes up the high over the clouds. I need you, I found you, the words only hiding. One, four, two, three, three way to your heart. Vygai, esi mums gerai pažįstamas iš ankstesnių muzikinių projektų Empty, Fused Mark ir kitų. Kaip gimė Kurak, kokios buvo ištakos? Kaip, aš tą kūrybinį pradą, manau, kad prilaikau ten nuo pat savo ten vaikystės. Ir ten
vienokių, kitokių kūrybos formų ir šalia to, kas buvo su Fizmark, su EMT, aš ten tikrai nebuvau ir nesu, kaip sakyt, pagrindinis kūrėjas. Aš ten daugiau vat, asistuojantis ir kaip su savo, ten prisirodžiu savo patirties bagažu kažkiek tai. Ir, o čia yra grinai jau mano asmeninis tas, mano asmeninė kūryba. Ir kaip ir kiekvienas kūrėjas, nu, negali vien tik tai groti kažkokiuose projektuose, man to nepakako. Tai aišku, natūralu, kad pradėjau vat, kažką daryti tokio ir užaugau, po biškai prisilipdė. Iš pradžių su Karoliu buvo į... iš pradžių buvo su Domu vienas kūrinys padarytas. Tada labai natūraliai jau daug kartų su tą pasakas kažką. Buvom, susipažinom su Karoliu, susipažinom su Marku, su Egle ir su visais pirmiausia kaip draugai. Pradėjom bendrauti ir tik paskui natūraliai išaugo viskas į muzikinę bendrą kooperaciją. Tai kad Markas, Domas, Karolis, Eglė yra kvestiniai kurako vokalistai, tai lėmė atsitikti nepažintis ar kaip? Ne vien. Nu, aš irgi tą viziją šiokią tokią tai turiu ir turiu tam tikrą tą tokią liniją ar kaip, koks tas žodis yra. Užsibrėžtą tikslą? Ne tikslą, bet kriterijus. Ne, šiokis tokius. Ir vien tai, kad nereikia nesakyti, kad tie vokalistai yra šalia manęs ir ačiū, kad jie sutiko, bet jau reiškia, kad jie atitinka mano kriterijus. Visų pirma, jie labai originalus. Visų antra, jau išaiškingi yra ir charakteringi balso tembrai. Ir, nu, ir šūsnys kitų charakteristinių savybių, kurių net gal nepaminėsiu dabar, bet nu, jie puikus, tikrai ačiū. Press pause from fan. Play to real, brief to fear. Way for the wheel, encounter free. Don't trust anyone. Relax, relieve, reveal. Press pause from fan. Jump wheel, breathe to feel. Wait for the wheel, encounter free. Don't trust anyone. Relax, relieve, reveal. Promise me, promise me, promise. Never let down. Your lungs are full of wind. My love is full of sound. I promise, I promise, I promise you to show you all I know. We're supposed to think. Go.
something begin to flow.
of miles travel along. Our wishes and our destinies, an image that often seems all right for this endless night. Because we were lost for 7 years, but it was so hard when 7 days of waiting slowly fading. We were sure that 7 hours will meet our deepest desires, but waiting was nothing but remaining in this land where no one has survived, and spend their time to keep an eye on waiting. Endless waiting. Roads can be seen, but things are invisible. We love these miseries over the clouds. Yes, we survive, but things are invisible. We love this misery.
they say. One minute to stop, to sit down and watch the traffic going round, round, round. I'm falling deeper into this place without a plans and phones. Teko skaityti tokį palyginimą, kurak palyginimą su Silence Family, galbūt jums tai nepatiks, bet jūs kai kas yra tiesiog pavadinęs gražia dar ne šeima, kaip jums toks? Aš žinau, kad komuna bendruomenė. Truksa tik tai namo, kažkur užmestė ir jo, aš žinau, kad Silence Family taip pat atsirado panašių tokių principų, kada draugai muzikuojantis kažkaip greta, netoli, bet susijungia bendriems projektams, dainoms ar ten kažkokiems įrašams. Ir pirma, tai kas juos jungia, tai būtent, kad ne honorarai, kad mokami vieni kitiems, žinau, o ta muzikinė idėja ir šiaip džiaugsmas muzikuot kartu. Galbūt būtų idiliška, bet iš tiesų apie tą namą vyvišį pajokavo, bet būtų vieno galbūt visai nerealu išvažiuoti kažkur tai į Labanoro girę, glūdumą, sudaryti su visa kompanija, muzikantų, su visa šita draugija, su šita šeima ir dirbėti, tai būtų smagu iš tikrųjų. Nes daug kas gimsta, man atrodo, ir tarp, nu, va, pavyzdžiui, po Soundcheck'u, kada kažkaip toks jausmas, kad, nu, davai čia pamuzikuojam kažkaip kartu, daug kas užsikūrinėja viduje tos komunos. Jo, ir Domas Turpinskas, tai yra žmogus, iš tikrųjų, aš asmeniškai norėčiau Domai tau padėkoti už kūrinį Beauty In, man yra labai malonu įdainuoti. Tikrai. Labai, labai taip įdomai. Gerai, kurak sudėtį yra Markas Palubenko, kurio solinę karjerą jau įvertino Lietuva, kurį pastebėjo užsienio muzikos vadybininkai yra. Karolis Ramoška, su Propriehytais išleidęs debiutinį albumą Jungtinėje karalystėje. Yra Eglė Sirvydytė, MSF. Yra Domas Strupinskas, iš Now Dog Barking. Ir mano klausimas, ar
jūsų solinė karjera ir Kurak kažkur nesusikerta ar neprieštarauja viena kitą. Ką manai, Martin? Kaip jaučiatės? Ne, visiškai nesusikerta man, tai tiesiog yra kaip mano darbai kaip įimas į darbą, tarkim, nuo 8 iki 5, po to po 5 valandos tu eini į būrelius, į baseiną, į visas kitas veiklas, tai tiek ir tas darbas yra įprastas tau dalykas ir natūralus, tai lygiai taip pat ir ta užklasinė veikla yra lygiai taip pat natūrali. Bet čia yra muzika, čia yra dalykas, kuriam tu laiko neskaičiuoji, kuriam tu gali skirti dieną naktį, tai lygiai taip pat kaip aš neskaičiuoju savo asmeniam dalykam, lygiai taip pat aš neskaičiuoju ir vygiui, kuo tik tai daugiau idėjų bus ir kuo daugiau norai užsidėgimo iš jo ir su kitų komandos narių, tuo tik tai bus geriau.
I hear a calling
crazy to get here. Okay, that's my way. I've been too lazy to get here. Universe, you and I, time and space, perfectly there when we separate.
Tai buvo trečiasis LRT Opus Ore svečias, muzikantų susivienijimas arba alternatyvios muzikos rinktinė, kaip jie mėgsta save vadinti, Kurak. Nebejoju, kad jie pateikė rimtą paraišką metų naujokų vardui. Padėkokime šiltai dar kartą, Eglei Sirvidytei. Karolis Ramoška štai čia. Markas Palubenka. Ypatingai dėkojame projektui, kūrėjui, Vygintui Kisevičiui. Ačiū visiems čia studijoje susirinkusiems žiūrovams.